it. This other nigga flaunt it. That Brooklyn bullshit, we on it. Na, pasakiau. Jeigu turi. Nu, su kuom čia stadėjai žmonė? Kuriuo atmeniu? Su jo. Ok. Jau, jau, jau. Koks prediksimas? Nokautas? Pam, param, pam. Let's go, baby. Suvalgys tave, kad sargas tave suvalgys. Mažyte, patarimas tau, šiek tiek mažiau alaus. Tai statai 10 štukų, ar nestatai? Seni tavo maist, klaringas, ką tu statysi? Tai gerai, aš užtikrintu, kad audosiu bašinės, daviau demyvą. Nereikia. Esi matęs 10 štukų vienoj krūvoj. Nu ką, Edvinai, go time. Let's go. Cargo, my cargo, 160, swiftly, wreck it by a new one, your crew run, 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 your crew run, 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 I know you sick of this, name brand, nigga with flows, girl, say he sweet like licorice, so get with this, nigga, it's easy, girlfriend, here's a bitch, call me round 10, come through, have sex on rough, that's Persian, come up to your job, hit you while you're working, for certain, pop a freaking, not speaking, leave that ass leaking, like rap a demo, tell them move, take their clothes off slowly, kill them with the force like Kobe, dick black like Kobe, watch me roam like Romy, lucky they don't owe me, where to say, show me, homie, homie.
Žalgirio arena. Paskutinį kartą šį vakarą. Pasikūrėm. Main event, kickbokso kova. Svorio kategorija iki 88 kilogramų. Mėlynasis kampas. Jam 20. Jo ūgis 1,96 cm. Jūtijame į ringę, jis debiutavo pergalę. Iš Sparta Fight Gym. Edvinas Šalkovski. Raudonajame kampe 22 metų amžiaus kovotojas. Jo ūgis 1,94 cm. Judėjame į ringę. Jis iškovojo 4 pergalės ir patyrė 2 pralaimėjimus. Iš Muay Thai imperija! Dominikas! The fight is sanctioned by Waco Pro Organization, and your ring referee for the fight is Victor Nogueiro from Portugal. The fight is 3 rounds, 3 minutes each. Važiuojam. Ir pagrindinė šio vakaro kova Vilnius prieš Klaipėdą, Muay Thai imperija prieš Sparta Gym. Ryklys prieš Liūtą Edvinas Šalkovskis versus Dominikas Dirgstys. Tai, ko mes tikrai šį vakarą su dideliu nekantrumu laukiame. Taip, Dominikas Dirgstys į šią kovą ateina po pralaimėjimo Mindaugui Narauskui. Jis tikrai degs pykčių ir noru įrodyti ir savo mylėtojams, ir savo heiteriams, kokio lygio kovotojas jis yra. Varžovas Edvinas Šalkovskis debiutavęs tiesiog įspūdingai praėjusime jutimėje įrenginyje ir iškovojęs fantastišką pergalę. Svorio kategorija iki 86 kg kova vyks pakal kickbokso taisyklės. Ir Edvinas Šalkovskis turėjo palaukti, kol Dominikas Dirgsys pasirodys ringe, kiek užtruko Dominikas, tačiau jau esame prie to įpratę. Greičiausiai Na, nepanašu, kad Edvinas Šalkovskis labai jau nerimavo, geležinis žvilgsnis visiška ramybė, jo veide susikaupimas. Labai svarbu, be abejo, psichologiškai nesudegti bus Edvinui Šalkovskiui šioje kovoje. Dominikas Dirgstys vis dėlto tokių kovų, tokių principinių akistatų. Na, savo karjeroje matė jau nemažai, tos pačios kovos su Mindaugu Narausku tikrai grūdino Dominiką Dirgstį. Pažiūrėsime, kiek stipriai užsigrūdino jis. Kovotojų stilius taip pat Na, šiek tiek skirtingas Dominikas Dirgstys, labai plastiškas, labai gerai judantis ringe kovotojas, puikiai jaučiantis distanciją, gerai laikantis atstumą. Edvinas Šalkovskis fiziškai, beprotiškai svirtas kovotojas, labai stipriai smūgis, labai tvarkingas, labai disciplinuotas. Ir Spartietis. Taip, taip, taip. Viskas, ką aš pasakiau, susiveda į žodį Sparta Gym. Čia Dirgstys bando stiprius smūgius rankomis. Na, čia visiškai kitoks jo varžovas, nei kad Mindaugas Narauskas reikės ir kitokio stiliaus. Tokia svorio kategorija, kur kiekvienas smūgis taip pat gali būti lemtingas. Dirgščiui šį kartą jau nereikėjo mesti svorio, nereikėjo alintis iki 81 kg. Čia yra jo svorio kategorija, jo sudėjimo varžovas ir intensyvumas nuo pirmųjų sekundžių maksimalus. Keliu, smūgiuoja ten Šalkovskis, artimoje kovoje. Na, nebuvo patenkintas Dominikas Dirgstys po praėjusios kovos teisėjų sprendimu. Ant po labai, labai lygios kovos teisėjai nusprendęs pergalę skirti Mindaugui Narauskui. Šalkovskis bando Mindaugikus. Dirgstys kontratakuoja, metas į priekį rankomis. Bet kol kas Šalkovskio gynybos nepramuša. Šalkovskis eina į priekį. Kontrataka iš Vilniečio pusės. Ir vėl prie ringo virvių. Artimoje distancijo čia mes nematome. Čia dirba bu. Porčiau viena tiesa, distancijos. Ką kalbėjo Dominikas Dirgstys, tai yra tai, kad jo rankose taip pat daugiau jėgos dabar negu kovose su Mindaugu Narausku, kuomet reikėjo mesti svorį.
Taip, ir atrodo, kad Dominikas Dirsys kur kas užtikrinčiau jaučiasi. Matome, kad nesitraukia nuo Edvino Šalkovskio, kaip buvome galbūt įpratę, kai kuriuose kovose matyti Dirsį ganėtinai mobiliai judant atgal. Na dabar jis tai padarė, tačiau nebėgioja pats. Atakuoja ir ganėtinai drąsiai eina į priekį. Ar prieš patį Narauską jis nemažai ėjo pirmų numerių, ypatingai tose raundose, kur laimėjo Dominikas. Rumini trečią, ketvirtą raundus. Ten jis daug dirbo pirmų numerių, daug spaudė varžovą. Čia sudėjimai, abiejų sportininkų panašus ir ta kovos eiga, kur kas sunkiau prognozuojama, kurį stilių pasirinks ir kaip kova ves. Dirgstys ir Šalkovskis. Čia pralindo džabas iš Dirgščio. Man dar vėl. Matuoti distanciją klaipėdėtės. Smūgis keliu. Šalkovskis kol kas nekontratakuoja, ieško varžovo klaidų, ieško galimybės prieiti į pirštinės. Prisitaikė Dominikas prie varžovo smūgių kojomis, jeigu pirmi buvo gana tikslus, dabar jau gerai, jau čia atstumo Dominikas, tai yra viena iš jo stiprybių. Rankomis pramušti Šalkovskio taip lengvai nepavyksta. Ir turėtų Dirgstys pagalvoti, kaip gali kontratakuoti Šalkovskis. Tikrai pavojingas. Kovotojas kol kas Dirgstys labai drąsus. Na, lieka paskutinės 10 sekundžių pirmajame raunde. Pasisuka čia Dirgstys, metas į priekį, keičiasi smūgiais ir taip pataiko Dominikas. Bando testi ataką, jis pirmojo raundo pabaigoje buvo stiprus smūgis iš klaipėdiečio pusės. Ir dabar pertraukėlė tarp raundų. Na čia, pirmojo raundo momentai. Šalkovskio gynyba gera, bet matome tikrai smūgių. Dominiko buvo tiksliu. Na, labai, labai tvirtai rankas laiko Edvinas Šalkovskis, tai irgi vertėtų atkreipti dėmesį. Na čia, čia prigavo. Ir na, tas nestandartinis. Dominiko Dirgščio judėjimas yra vienas didžiausių jo pranašumų. Jo kombinacijų taip lengvai nenuspėsi. Tai yra mėgstantis labai įvairiai judėti ringe kovotojas. Ir mes matome, kad Edvino vide. Varžovo padarytos žalos tikrai yra. Man turi Edvinas būti aktyvesnis, jeigu nori šioje kovoje pranokti savo varžovą. Ir pats galbūt daugiau ieškoti atakų, ne tik kontratakuoti. Dirgstys artimoje distancijoje bando įkišti vieną kitą patinį. Kiek pasimetęs atrodo Šalkovskis? Ar čia ta psichologija, apie ką mes galbūt ir patirties. Kiek senoje stoka, dėl to reikia prisitaikyti prie įtampos, prie tai, kas legia kovotojų pečius. Dirgstys tos patirties, tokioje senoje turi gerokai daugiau, jo dabar tiesų smūgiai, šoninių žaino Dominikas. Ir džiabas gerai matuojasi atstumą klaipėdėtis. Ir vėl labai laiko distancija. Dominikas spaudžia varžovą, neleidžiam lengvai kvėpuoti. Šalkovskio kontratakų kol kas nematome. Pavojingi Dirgščio smūgiai, ypač tas apatinis, kuris praslydo, atrodo pro šalį. Tačiau labai daug to apatinių bando įkišti Dominikas. Dalis jų tikrai pasiekia tikslą. Čia jau Šalkovskis ant jų tiesiog gaudo varžovą. Vėl labai gerai prisitaikė prie varžovų vidutinio aukštumo smūgių Dominikas Dirgstys. Ir vėl apatinis, būtent tie apatiniai smūgiai. Ir vėl galime atkreipti dėmesį į apatinius Dominiko Dirgščio smūgius. Artimesnėje distancijoje lieka daugiau nei minutę. Na, tos kojos, tie bandymai smūgiuoti kojomis Edvino Šalkovskio vis mažiau efektyvus. Nepamirškime, kad mėgėjų ringe Šalkovskis pasižymėdavo savo smūgiais keliais. Būtent to flying knee yra ir nakautavę savo priešininkus. Čia Dominikas tiesiog gesina. Edvinas Šalkovskis. Taip, kojomis bando smūgiuoti toliau Edvinas Šalkovskis. Jis ir vėl.
Pirmoji distancija eina į klinčą. 30 sekundžių iki antrojo raundo pabaigos. Iš charakterio turi dirbti sportininkai, čia vėl gauto koja varžovui dirgstys, jo iškart kontrataka atsakymas. Atrodė jau buvo, Šalkovskis uždaręs dirgsti ringo kampe, tačiau labai lengvai, jokių atakų per Šalkovskis neišleido, dirgsys tiesiog išėjo iš ringo kampo. Čia vėl gera ataka iš Dominiko Dirgščio, šoniai smūgiai smatuojasi jis, aišku, tai prasimestinėti pavojinga. Po prasimetimo bando atbūla ranka, tačiau, na, tie prasimetimai tokie tikrai yra pavojingi, turime omenyje, kad kalbame vis dėlto apie 86 kg svorio kategoriją, tiesa, Edvinui užatakuoti po tų prasimetimų nepavyksta. Turėjome galimai vertinti būtent tos apatinis, kelis labai tikslius Dominikos smūgius. Nusilenkimas iš Šalkovskio, bet ir vėl. Atakos, kontratakos po Dominiko prasimetimo mes nematome. Sergejus Maslobojevas ten šalia. Šalkovskio bando duoti patarimus, kaip pakreipti kovos eigą trečiajame raunde. Patikėti savimi pirmiausia reikėtų dabar Edvinui Šalkovskiui, manau, po tokių dviejų pirmųjų raundų. O dar paprastesnė taisyklė reikia smūgiuoti. Na taip. Pradeda Dominikas aktyviai ir vėl nori iš karto parodyti varžovui, kad jis yra ringė šeimininkas. Patin, tiksliau, į korpusą smūgį iš Dirgščio po alkūnę. Mato, kad Šalkovskis labai susikoncentravęs į galvos gynybą, bando per korpusą Dominikas. Šoniniais užeinais. Matėme, kad tie šoniniai buvo efektyvus antrajame raunde. Na, Šalkovskis reikia pačiam. Jeigu nori iškovoti pergalę, dirbti, kaip man tai ir sakai, reikia pačiam imtis iniciatyvas. Įdomiausia, kad Edvinas sugeba susimažinti distanciją. Dominikas leidžia jam būti šalia, tačiau Šalkovskis nieko neišleidžia tarsi... Daugiau klaustukų negu atsakymų ir Dirgsys tiesiog perima tą iniciatyvą ir ganėtinai lengvai viskas susitvarko. Aišku, nemaža dalis Dirgščio smūgų taip pat. Neina į gynybą, yra taip, kad tikrai visos atakos būtų tikslios, tačiau jis atakuoja, jis rodo aktyvumą. Šalkovskis priartėja ir na tos jėgos smūgose jau gerokai mažiau nei pirmajame raunde. Dominikas rankomis pastaruoju metu dirba paprastai, tačiau taip kaip veikia. Matėme jo tiesių smūgių seriją. Antros minutės. Trečiajame, paskutinėjame raunde. Gerai, nusilenkinėje Dirgstys čia. Bando išsijudinti šiek tiek ir Žalgirio arena, kuri kol kas sustingusi stebi šią kovą. Ir iš karto nesiblaškau, tie kovos metu Dominikas Dirgstys į publiką, labiau susikoncentravęs į varžovą, puikiai supranta, vienos klaidos kaina. Pabandė Edvinas Šalkovskis pažadinti ir Sergejus Maslobojevas. Stebintis viską iš ringo kampo. Užsitaisinė, tarsi iš patrankos smūgiams Dirgstys ir vis dar trečiajame raunde jis turi tos energijos atlikti gana galingus smūgius. Keturiasdešimt sekundžių. Dirgščio treneris prašo spausti toliau savo priešininką. Na taip, prieš tai kovoje, prieš Mindaugą Norauską, būtent tų paskutinių sekundžių jam šiek tiek ir pritrūko. Dabar reikia nebekartuoti, tų pačių klaidų reikia dirbti. Ir pabaigoje rinktis taškus taip pat. Teisėjams darbą. Skaičiuoti šioje kovoje taškus darbo tikrai bus. Vėl keičiasi smūgis, lieka 10 sekundžių, artėjame prie šios kovos kulminacijos.
Ir ar sugebės dar kažkuris? Ir susprogs dabar Dominikas. Reikia sprogti abiems, Dominikas sproksta, bando Edvinas atsakyti tuo pačiu ir paskutinė vakaro kova baigėsi. Dominiko dirbčia pergalė. Sakykime, kad taip, kol kas oficialaus sprendimo dar be abejo palaukime, tačiau Dominikas Dirgstys jau yra ant ringo virvių, jis tiki ir manau galvoje žino, kad šią kovą laimėjo, ar tą ir patvirtins teisėjai, atsakymai visai netrukus, nes Grinevičius jau žingsniuoja ringo link su atsakymų lapu. Praėjusioje kovoje pralaimėjimą patyręs Dominikas Dirgstys prieš Mindaugą Narauską dabar ateina jau į savo svorio kategoriją prieš Edviną Šalkovskį, kuriam tai antroji kova. Ir kažkodėl aš jau įsivaizduoju, ką išgirsime iš Dominiko Dirgščio po to, kai bus iškelta jo ranka į viršų. Na, manau, daugelis nujaučiame, kokį oponentą būsime kovai vardys jis. Beje, tas žmogus yra kažkur čia, bent jau prieš tai buvo. Na, čia ir kovo tai vėdėjai. Pagrindinė vakaro kova. Teisėjai įvertino vieningų sprendimų. By unanimous decision, the winner is Red Corner, raudonasis kampas, Dominikas Dirgstys. Dominikas Dirgstys švenčia pergalę. Labai, labai reikia.